sveiki atvykę į trečiąsias rungtynes sostinėje finale. BetSafe LKL pirmenybės tęsiasi, serijos rezultatas lygus. 1-1. Panevėžio Lietkabelis laimėjęs pirmąsias rungtynes Vilniaus Avia Solutions Group arenoje patyrė triuškinančią nesėkmę sekmadienį savo žiūrovų akivaizdoje. Būtent šitie ryto krepšininkai labai gerai gynasi 1-1. O Lietkabelio starto penkete atkreipti dėmesį nėra Karolio Giedraičio, taigi Čianakas daro išmetas čia Dovydo Giedraičio. Irgi labai įdomu, Normantas. Dar vienas ryto metimas netaiklus. Speedy Smithas, paslėptas perdimas Evaldui Kairiui. Bus dabar tokios pavienės, desperatiškos pastangos puolime. Ir Jarvis Williamsas atsilaiko prieš jį Nikolą Radičevičius. Kariniauskas, laisvas, iš toli, 3 taškai. Kariniauskas gali pacentruoti prieš Radičevičių, ūgio pranašumą turi Vaidas. 2 taškai ir pražanga. Vau, pasiruošęs Kutkevičius buvo šiam perdimui. Uleskas. Ir iki galo. 24 taškus Lukas. Jis pradeda finalą tik dabar. Ir Kedžiavis Kūrėmsas. Rytas netrunka sakyti. Kaip kalai ką? Jo tos stiprių pusių, kad jas išnaudotų tos kalbas. O, 3 taškai. Negali žinot, kad kartais... Dabar įvyko susirinkimas ginamaičiais. Prieš pikiam popą neleido mesti laisvam lenkeriu, bet Smithas dar ir iš 8 ir 9. Jeigu būtų pralaimėję mažiau apie 10 taškų skirtumų, gal tokio vaizdo ir nematytume. Šiandien sunku pasakyti. Kaip vartosi Lipkevičius, 3 taškai, Karolis Giedraitis pataiko. 3 taškais pirmoj pusėj, tai nelabai ką daugiau. Dovydas Giedraitis liko gulėti ir Gėtis Radzevičius pasiėmęs. Smithas paša spina Maldūną, atiduoda perdimą Lasnerį. Lasneris greba Lasnerį šeimą. Visai kita Lietkabelio gynyba, visai kita. Griuva visi, kas gainėsi kamuolį. Žiūrėmas jaučia, kad Lietkabelio. Atrodo, kad rungtynės jau kaip ir pusiau aiškios, 25 taškai, bet teisėja įtampos irgi yra. Vilniečiai, atrodo, matchup gynybą naudoja su to aikštę, po to keičiasi ir Giedraitis iš krašto po driblingo. Rytą pasitiks 6,5, o gal ir daugiau tūkstančių žiūrovų. Manau, kad panevėžiečiai po tokio vakaro šiandien čia. Po tokio karšto vakaro nepraleiskite. Tiesioginė transliacija 18.30. Giedraitis, Lasneris. Tai čia tą rytą gali 4-2, 4-1, ar nesakų gali aplošti ir kas kažkiek, kaip dabar bent jau atrodo, kad buvo gal kažkiek. Pataikęs ne vieno tritaškio, prametęs jau atrodo 10 metimų. Ir apskirtai, atkirinkamosios ir nieko nenuveikia. Ar galų gale, kiek komandos toliau žaidžia dėl taškų? Ne, jau padės kamuolį. Užtenkia, šiai dienai užtenkia. Labai nenori, treneriai paspaudė rankas vien kitam, sakyti, kad tai bent vakaras, kad tai bent finalas, mes jau turime su jumis atsisveikinti tiek šiandieną.